plačiai rankos viršų kombinuoja. Laukiam. Merginas, kvepavimą neužlaikykit, šiandien biškį pavargsit man gerai. Sukryžiuojam, žingsnį. Dirbam, ta. Staigiau, neužlaikyk koją iš karto, žingsnis iš karto. Ir viens, ir du. Neblogai, Samanta, balansą išlaikyk. Nu, dabar pirmas varžybės, kai startuojam, gal tada padarom tai, ką jau atidirbta, ne? O dabar jau treniruosimės ir galėsim pabandyti ir tave, ir tave. Palangos jūra, jūs kenda mano meilė, ir šaltos bangos jos netiduos. Nu, jei komandai tikriausiai pirmas mėnesis yra pats svarbiausias pamatyti savo naują veidą, pažaisti galimybės ribomis. Buvome stiprus tiek, kiek galėjome spalį. Svarbiausia, kad išlikome sveiki. Svarbiausia, kad išlikome motyvuoti labiau, negu atėjome į spalį. Motyvuoti laimėti tik NKL'ą. Ne viskas pavyko. Aš tikrai pergyvenau, kai gavome kvietimą iš Lietuvos krepšinio lygos žaisti Karaliaus Mindaugo taurę. Aš sutikdamas žaisti vis dėlto turėjau omeny, kad mes galime. Ir tikriausiai dėl žaidimo Karaliaus Mindaugo taurėje 2-3 taškus NKL'e prarasim. Labai džiaugiuosi, kad pametėm tik tai vieną tašką ir dėl to taško absoliučiai jokių pretenzijų komandai neturiu, nes tiesiog Telšiai atvažiavo į Palangą ir sužaidė geriau už Palangos Olimpą. Galėjom gal kitaip sužaist galą. Galiu atsiskleisti, kad buvo momentas ten lygų ir 24 sekundės ir aš komandai sakiau, darom baudą, lai metą, nu, bet mes savo likimą patys išpresim. Komanda sakė, kad mes apsiginsim, man reikėjo pasitikėti. Neišėjo. Ir aš jiems po rungtynės sakiau, kad aš jums pasitikėjau, neišėjo, dabar aš einu namo ir galvosiu, ar teisingas mano sprendimas, vis tiek treneris priima sprendimą ir. Bet tada man reikėjo pasitikėti komandą ir lai jie jaustų, kad aš tikiu jiems. Viena kablis kiek ten sekundžių nušvilpė baudą mums ir todėl pralošėm, bet čia tokį pamoką gerą. Tas pralaimėtos rungtynės iš tikrųjų buvo irgi toksai geras wake up call, kad nu, to prasme, čia nieko lengvo nebus ir toliau nebus. Bus tik sunkiau ir visi norės mums įkast. NKL komandos, jos labai skirtingos, jų yra labai daug, skirtingo braižo, skirtingo formato, skirtingų ambicijų, skirtingo finansavimo. Be galo įdomi lyga tuo, kad nu, iš tikrųjų jo labai skiriasi viena komanda nuo kitos, ten yra 14 skirtingų žaidimo stilių, net dubleriai žaidžia skirtingai. Prieš kiekvieną reikia ruoštis kitaip ir žaisti kitaip. Vienas dalykas yra labai aiškus, kad mes tikrai nesame absoliutus favoritai. Mes esame viena galbūt tikrai iš trijų geriausių komandų lygoje. Pats bendras lygos pajėgumas, bent jau pagal tų žaidėjų ir sugrįžusių iš užsienio ir perėjusių iš LKL, nu, matyt, kad drąsiai galim sakyti, kad šiuo metu LKL'as bent jau žaidėjų pavardėmis yra stipriausias. Koks buvo per ilgą laiką. You get hit in the head, but sometimes it helps, maybe, I don't know. We'll say everything is fine, he is a man. So.
I don't need it. I hate hospitals. Yeah, you're not gonna feel anything, but you need to go. It was first time. First time that someone didn't want to go to hospital. I was like scared a little bit. Because it's open. It's okay, it's closed. It's enough. Aš labai jautriai žiūriu kiekvieną iš jų. Aš stengiuosi vietoj spaudimo juos apsukti rūpesčių, meilę, pat tokią ramybę. Aš asmeniškai iš jų nesitikiu nieko ypatingo. Aš noriu, kad jie draugautų, aš noriu, kad jie gerai treniruotųsi, aš noriu, kad jie jaustų malonumą iš krepšinio, aš noriu, kad jie pasirodytų gerai savo būsimiem darbdaviam ir aš noriu, kad jie niekada negrįžtų į tas komandas, iš kurių atėjo. Aš nieko daugiau iš jų nenoriu. Tai spaudimas pasiekti rezultatą šitai komandai turėtų ateiti tik tai tada, kada mes susidursime su komandomis, kurios pajėgios mus išmušti iš mūsų kelių. Tokių komandų yra, jų yra ne viena, bet iki to laiko spaudimas yra tik tai užaugti. Užaugti iki savo galimybių ribos. Ir kai kurios rungtynės, taip, jos yra savaime tos rungtynės jau yra spaudimas, nes tenai reikia viršyti save. Ten neužtenka būti geriausia savęs versija. Ten reikia viršyti save. Žaidėjam, kurie žaidė vidutinėse NKL komandose, reikia staiga laimėti, būti sudedamąją dalim pergalės prieš LKL komandą. Sveiki atvykę į Palangos areną, jūsų dėmesio į Citadelę. Karaliaus Mindaugo taurės turnyras Palangos Olimpas susitinka su Kėdainių Nevėžiu OptiBet. Palangiškiai žaidžiantis nacionalinėje krepšinio lygoje, taurės turnyre dar pergaliu jiems iškoboti nepavyko. Guščikas iš vidutinio nuotolio dar kartą ir vėl pataiko Karolis Guščikas. Kudrys! Taip, Kudrys. Savalaikis perdavimas. Luta Budriui, visiška Budrio kombinacija. Manau, kad viskas aišku. O po šio epizodo nebejotinai. Runkauskas, mindamas tritaškio liniją. Pataiko Marius Runkauskas. Metimas iš aikštės vidurio. Ir viskas, aidi finalinė sirena. Patenkintas Jonas Lainauskas, 77-66. Olimpas yra rimtas riešutėlis, bus įdomu pažiūrėti atsakomasias šių dviejų ekipų rungtynes jau po savaitės Kėdainių arenoje. Vaitkus pradėjo šnekėti apie mus, kad čia ne pagarba kažkokiai, bet jeigu jūs pralošite, jūs esate tokio lygio komanda. Čia taip, gal truputį grubiai, bet mes norim ir gerbam visus priešininkus ir norėtum, lai ir mūsų gerbtų. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės turnyro grupių. Dvikova tarp Kėdainių Nevėžio OptiBet ir Palangos Olimpo ekipų. Namuose jie žaidžia daug geriau negu išvykoje. Jie bėgs, jie spaus kantrybės. Mums reikia kantrybės, šaltą protą. Šiandien mūsų užduotis yra laimėti. Vienu tašku. Aš tikiu, mes galim tą padaryti ir visi būkim pasiruošę. Aš einu atgal. Tu turi ko man atidaryti. Nesigriuvam, išėjom, visi. Ne, tu reikiu.
Einam viskas, dabar ant baudos ribos, visą laiką ant baudos ribos gynybai turim būti. Aš nežinau, ką, kas su tavim Robi darosi, kas su tavim. Per jūs eina žaidimas, ne. Vaitkus daro, ką nori. Robi trečias rungtynės jau tokį. Davai, kada dar turėsi tokį šansą prieš LKL žaist? Visigi žiūri šitas rungtynės. Visiems įdomu, ką čia NKL komanda gali daryti. Kėdainių Nevėžis aptibėt triumfuoja, įsirašo antrąją savo sezoną. Pradėjom, čia faktas yra. Bet mes nepradėsim, nes da gerai. Reikia šūt, jums pasit, jums reikia tiesiog, jums tiesiog reikia ateiti. Daugiau nieko, nereikia įmesti, nereikia nieko. Atsipysinti. Nešta energijos. Atrodo, kad mes esam pasiruošę. Atvažiuot, sužaist. Padaryt, ką reikia, bet jau iš pradžių jie parodė mūsų vietą. Aš nenoriu matyti, kažkas pyksta dėl šito pralaimėjimo ar kažkas nepatenkintas. Tai jūs patys išėjot tokį ir nesąmonę žaidėt. Šiandien paimė už kaušius. Reikėjo jau padaryt basic dalykus. Pastumt, išeit, priimt kamulį. Nedavėm, viskas, sustojam. Todėl, davai, galvas į viršų. Ir būkit pasiruoši jau rytoj į treniruotę. Davai. Renkiamis, užuojam. Palangos. Olimpas. Mes su Jonu daug šnekam irgi po rungtynių. Ir aš jam sakiau, kad viskas gerai. Mes čia NKL laimim. Po to nuvažiuojam ir KMT pralošiam. Ir mes iš kart prarandam tą emocionalį dalį. Nu, kad galva žemyn ten, visi norim laimėt. Bet iš kitos pusės mes priejom, kad nu, čia gerai. Čia taip komanda turi praeit visus šitos etapus. Čia nežinau, ar mes iškripsim šitą vietą, ar ne, bet Kėdainių Nevėžį nuo antro pralaimėjimo išgelbėjo tik tai mano dukros rudens atostogos. Nemanau, kad jeigu aš būčiau Kėdainiuose, rezultatas būtų toks. Visa tai, kas vyksta čia, va šitam ratelį padaryta dėl jūsų. Kad jums niekada nereikėtų grįžti tas komandas, iš kurių jūs atėjote. Kad niekas niekada neturėtų daugiau teisės jums abejoti, jūs menkinti. Jūs žiūrėti kažkaip tai pro pirštus. Bet už tai savo namų aikštėje, per LRT televiziją, jūs turite neužleisti vieną centimetrą. Tas planas, kurį treneris turi, jis yra įdaus, jeigu jisai pavyks, nepavyks, mes kito neturim. Kiekvienam iš jūsų sekančios rungtynės yra tramplinas, nes kitaip mes esam ta komanda, kuri pralaimėjo Kėdainių Nevėžį, blogiausia LKL komanda 26 taškais. Mūsų situacija yra gera tik tai tiek, kiek mes rytoj parodysim šviesti. Ir kartais atrodo jau, kai kurie iš jūsų nepadarot visko, kad laimėti, kai kurie nepadarot, kad panorėt laimėti. Aš niekada nesivaizdavau, kad gali būti kitaip, kad ateini į aikštę ir tu atiduodi savęs mažiau negu 110%. Aš
retai kada su tokiais pavyzdžiais susidurdavau ir kai susidūriu, man pasidaro labai liūdna. Tai perlipkit per save, nes kas bus rytoj, bus tikras jūsų veidas. Ir tikras bus mūsų kaip komandos veidas. Jeigu jis bus toks kaip rungtynėse prieš Kėdainius, tai padiktuos visai kitą trajektoriją jūsų karjeros. Aš jau nuėjau visur, kur norėjau. O jūs? Ašgi dėl jūsų noriu, kad jūs išeitumėt, kad nebūtų jums Palangos Olimpas geriausias gyvenimo prisiminimas. Čia yra pati apačia. Sportiniai piramidai čia yra pati apačia. Tai kilkit į viršų. Paimkit tas premijas, paimkite žiūrovų šypsenas, paimkite susižavėjimą savo artimųjų, pagarbą jūsų miestelėnų. Va, paimkite viskas ant padėklų, paimkite ir aukite iš to, nes pralaimėjimai, aukti iš pralaimėjimų gali nedaugelis. Aš žinau, čia ne vienas užaugęs iš pralaimėjimų. Tai eikit lengvesniu keliu, aukite iš pergalės. Visos komandos pralaimė. Ir mes dar pralaimėsime ne vieną kartą. Ne vieną kartą, bet ne rytoj. Gerai? Sutariam? Palangos Olimpas! Sandis atėjo ryte, sako, reikia kažką daryti ir vat yra toks planas, kad žaisim taip ir bandysim stabdyti. Kalbėjai su draugu? Jo. Nekalbėk su juo, jisai tavo priešas. Dabar 2 valandas tu jo nekenti. Turėtume šiandien padaryti tai, ko dar nepadarėm. Sužaisti jausmingai. Prieš Nevėžį jau laimėjęs, jau garbingas pasirodė. Ne, tai mes prieš Nevėžį mes susiplanavom gerai, dabar mes turim dar pridėti. Bet tai, kad mūsų treneriui užtenko drąsos žaisti visą turnyrą 11-12 žmonių rotaciją ir parodyti tuos vaikus pasaulyje. Čia galbūt didesnis laimėjimas negu ta viena pergalė. Bet jeigu nėra antros, aš nevertinsiu kaip gero pasirodymą. Gerai, Jonai, ar pasiruošiu? Ja, bet geriausias komentatorius blogiausiam rungtynėm. Didelė pagarba mūsų kukliai komandai. Jie geriausias, gražiausias. Sudėkim norų, aistra, kiekvieną centimetrą šiandien, su emocija, mes buvom atsargus, buvom šiek tiek nedrasus, kaip dabar šiandien viską atiduodam, ką turim, viską, kiekvienam centimetrui, ir su emocija, su tokia emocija, kad norėtųsi rėkti po kiekvieno epizodo. Pirmin, hei! Olimpas! Jeigu jau esam KMT,
tai išnaudokim maksimaliai. Turim progą kiekvienas įrodyti savo ir kiekvienam, kuris žiūri, kad mes čia neatsitiktinai ir kad mes galime ir jo labiau, kad turime šansų. Sevičius atmeta atgal, Runkauskas laisvas ir 3 taškai. Marius Runkauskas auksinė rankelė. Runkauskas laisvas ir trečias jo 3 taškis. Tai mums nebuvo sunkiausias priešininkas irgi, jeigu Kėdainiai antros rungtynės norėjo parodyti, kad mes esam NKL komanda, ne LKL, tai Pasvalys su viena koja, kaip sakoma, norėjo mus laimėti. Sevičius suklupo ir praranda kamulį. Stepas, tritaškis greitoje kontratakoje. Amerikietis lygina rezultatą. Tas nusiteikimas rungtynėm, kai didžioji dalis komandų žaidžia su ašarom akise rungtynės, jiem tai daug reiškia. Prie to pridėti dar taktinį pasiruošimą ir kai viskas pradeda veikti, mes buvom labai stiprus tą vakarą. Ir kaip klubas, ir kaip komanda. Puikus perdavimas ir dar 2 taškai. Stepas. Oi, oi, koks netaikus perdavimas. Bravo, Indiana! Reikia mesti, Guščikas meta iš toli ir pataiko. Atrodė priverstinis metimas, bet jis yra teikus. Sevičius gali mesti, niekas jo nedengia ir Paulius Danisevičius, kokio svarbumo jo taiklus, toliko šuvis. Lina, mes iki 200 galim mokėti premijas, ar ne? Tai tada visai komandai po 200, treneriam po 200, Sabinai Jozukui po 100, aš pažadėjau jam 3000, tai... Sevičius, Mišimonė, daug apulingų įdėsių, šokias atgal, Danisevičius, mokiojoj! Jau pergalė, beveik Olimpo kišenėje. Ateisi. Nu, sukovoji, paėmė kamulį, ką? Paėmė. Ir suskirtumų dar. Jas atsitik ant žiūros niekada. Na, Renault, tokia netikėta mūsų partija. Pasisekė planas A. Turėjom planą B, nereikėjo plano B. Pavyko ir laimėjom. Išpildėt planą,
patikėjot, ir čia, čia tas pats svarbiausias, kad jūs patikėjot, kad tas planas gali veikti. Aš, aišku, iš pradžių galvoju, bus sunku išpildyti, bet malačiai jūsų ta, ta reakcija ir išpildymas buvo liuks. Viskas tęsiasi, dabar galim pasidžiaugti, bet čia mes nieko dar nepasiekėm. Jie suprato, kokie jie geri ir kad gali žaisti prieš tos varžovus. Ir, parodė, ir tai rodė komandos charakterį, kad jie sunkiai susitaiko su pralaimėjimais ir negalvoja, kad yra jų verti, nes dirba daug, sunkiai ir kryptingai. Šiauliai ten susikaupkim. Mes minus 13 turim ten, tai reikia gero pasiruošimo ir gero plano. Galbūt tai yra paskutinis mano tėčio gimtadienis ir ačiū jums už tai, kad padovanojo tiem šventę. Ačiū, Italija, bravo! Ačiū! Palangos! Palangos!